Du jauni aktoriai. Du perspektyvūs jaunuoliai. Emilis ir Giedrius. Du neapykantos vienas kitam kamuojami vijurkai, kuriuos jungia viena bendra problema – konkurencija. Dalyviai susikaus 5 rungtyse. Kiekvienoje iš jų Emilis ir Giedrius gaus po vieną nutrūktgalvišką užduotį, kurią turės įvykdyti vos per 60 minučių. Tačiau abu aktoriai užduoties pradžioje gaus po vieną daiktą. Specialų į priedą panaudoti būtina, kitaip užduotis neįvykdyta. Atliktas užduotis vertins komisija. Kiekvieną kart vis kitas teatro cechas. Ir Emilis, ir Giedrius prieš prasidedant projektui turėjo užduotį sugalvoti sau po 3 supergalias, kurias galės panaudoti projekto metu. Vienos užduoties metu galima aktyvuoti tik vieną savo slaptą supergalę. Nugalėtojas gaus specialų teatro įsteigtą prizą – galimybę iškelti savo vėliavą ant paties teatro bokšto. Projekto pabaigoje vieną kartą ir visiems laikams taps aišku, kuris iš šių 2 talentingųjų artistų yra geresnis. Dabar gal kartu sėdėm. Nesugadink voko, gyvi. Gerai, duok man ir pasižiūrėt. Nu, ateik čia per vidurį, iki gražiau bus. Ateik. Užduotis. Sukurti scenografiją būtina panaudoti priešininko portretą su sąlyga, kad jis būtų matomoje vietoje. Lokacija – miltinė laboratorija, komisija – scenos technikai. Ekstra – kur dekoracijos liūdi, pagalbos 2 glūdi. Viena kuklesnė, kita tau naudingesnė. Atspėki, kuri. Laikas prasideda dabar. Čia yra mano, pasižiūrim. Emilis, gerai. Let's go! Miltinio sandėlį, guli pagalba tyli. Negyvelių sandėlį, pagalba tu pamatyt gali kas ir negyvelių sandėlį. Gerai, užuomina pirma. Mirties sandėlį, guli pagalba tyli. Mirties sandėlį. Varom. Čia bus grauduvoj, man atrodo. Nes yra toks pas mus toks sandėlys, toks grauduva vadinama, tai mirties kambarys. Aš manau, čia turėtų ir būt. Va. Ne čia? Užakinta. Lionė, į Edeną. Spektaklį, vaidinu šitam spektaklį, čia gali būti užuomina mum. Gerai, greit apsižiūrėjau. O kaip ta pagalba, kas gali atrodyti maždaug? Va ir popieriukas kažkoks. Pirma užuomina. Mirties sandėlį, guli pagalba tyli. Kažiar čia mirties... Eik! Ką čia? Bejaučiu, čia gyvelių yra, nes čia yra rodomi spektakliai. Žiūrovai, padėkit. Kaip nors anksčiau yra nufilmuota, bet galėtumėt... Nežinau, nieko jis negalėtumėt. Palauk, čia dar yra... Ai, kita, gerai. Antra užuomina. Negyvelių sandėlį pagalba... Tik tu pamatyti gali. Čia yra sandėlys, bet ar čia mirties sandėlys? Tik tu pamatyti gali. Kodėl tik aš, Emilis, gal lešinį įsidėjo, aš nežinau. Užuomina nei. Aklieji. A, šita aklieji. Čia gal žinai, pamatyti galiu aš. Ar salės? Matau. Gavau diplomą. Su pagirimu. Sveikiname suradus antrąją pagalbą. Nu, pirmosios dar neradau, bet gerai ir antrąjį. Sveikiname suradus antrąją pagalbą, diplomą su pagirimu. Girime jūs ir linkime sėkmės įgyvendinant užduotį. Nepamirškite svarbiausia – dalyvauti. Kas čia per nesąmonį? Ačiū. Super. Ai. Kažkas dar iškrito. O, čia ačiū, super. Vienas taškas prie galutinio rezultato. Viskas. Turiu sugalvojęs, ką aš padarysiu scenografijai maždaug, bet
Mes Emiliui šiandien suvalgydinsim sriubą. Aš turiu vieną savo. Jo, kitoks. Čia auksinių senos kryžių toks kvepia. O čia... Nu, čia kažkur neišsipildymų, sakyčiau. O lėktuvėlis yra, galėtų Gedrius skrist. Kokiu buvo nelaimių didelių su lėktuvais kažką. Jis sudužo, Darius ir Gedrius. Turime čia čili prieskonių. Gerai, tuo reikia atidaryti slaptai, ne iš tos pusės, kur atsidaro, bet iš kitos pusės. Pasižiūrėkit, triubytė lava. Gerai, aš manau, užteks. Sudėkime atgal viską. Reikia dabar užklijuoti. Jį tie scenografai atvažiuoja, jiegi žino, ką jiems, man rods, duoda detalių ir jie iškart tuk, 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 tuk. Jaučiu, kad vėl gali būti blogai. Kur bėgu aš dabar, nežinu. Pala, biškai. Gal lips, tikėkime, lips. Viską palikim, kaip buvo. Viskas, kaip buvo. Jis net nepastebės, nes šiaip nelabai akylas yra. Šausiu aš jam jaučiu. Oi, kai šausiu aš jam pagalbą. Norėčiau oficialiai pranešti, kad aš naudoju savo pagalbą ir norėčiau, kad Giedriui būtų surišamas kojos likus pusvalandžiu. Gal ir nieko prašyčiau? Prašyčiau, prie ko čia prašyčiau? Rytas yra nesamoningų žodžių, sakau vieną po kito. Nelėti daiktų. Stop! Noriu panaudoti savo pagalbą. Emilis dabar turės pašok šokį. Kokį šokį, kokį stilių? Matai, jau skaitė, ar ne? Tikriausiai aprašymą. Kokį stilių šokio? Pasadoblį. Taip, teisingai. Va, ir sriuba. Svalgysi, pašoksi šokį, tai galėsi svalgyti sriubą. Kam galiu perduoti tau dabar? Šitą sriubą bus Emiliui, šitą sriubą. Ir galėjai Emiliai ruoštis. Gerai, reikia sukurti scenografiją. Kažkokią scenografiją sukurti apie karą. Karinis spektaklis, reikia sukurti tam tikrą atmosferą. Kinder. Surprise. Palau, gal čia yra kas nors. Aš manau, čia slybi kažkokia užuomina. Reikia, man atrodo, sudėlioti, tada bus kažkoks atsakymas. Kaip vaikai gali sudėti tokį? Aš negaliu. Čia yra žmogus pantera, man atrodo. Black Panther. Black, nu jo. Vaidutė yra, ne? Vaidutė, aš gitarą pasiimsiu, pradėsim kadrą. Labą dieną, čia jums skambina Emilis, vedantysis teatro aktorius. Gal jūs esat kažkur teatre? Siuvykloje. Aš atbėgu, man reiktų rekvizitų. Labą dieną. Kiek jūs ieškot galima? Ačiū labai. Tas raktas buvo. Va. Tuoj, suderinsim gitarą, greit. Gerai, karas, jėduoju pantera, turiu dvi tokias vat, užuominas. Aš turiu vėliavą ir turiu savo tą nuostabų ginklą, kurį padariau. Palikau rekvizitą savo. Ačiū. Ačiū. Vėl palieku tą rekvizitą, aš mat nenoriu Emilio turėti šalia prie savęs, dėl to aš jį palieku matyti visą laiką. Kaip Emilį sekas tau? Oi, gita, Emilį, man atrodo, užduotis buvo šokt. Galim dabar šokt savo flamenką. O, Emilį, na ir! O, gerai, galim laukti laiko. Giedrius tegu irgi čia naudoja. Ha! Ha! Ha!
Eime! Flamenko pagrindai, pati pradžia. Bet tiks, aš manau tiks. Sriuba, sriuba, sriuba! Šitą, šitą būtinai. Įsivaizduok, kad bėga į tave toks. Labai gerai. Tai gerai, kad atėjau vis tiek į tą sandėlį. Atsargiai, operatoriu! Cool sauce. O kas čia jau yra užberta? Kažkai čia ir pripylęs, nes ir šitie, jie yra nepanaudoti. Ne, ne, ne. Nu, aš einu ją valgyti ir daryti. Nežinau, ką aš čia darau, bet reikia mums greičiau. Atvėsinsim. Aštru. Labai aštru. Svarbiausia, galvo, proteinai. Va čia angliavandeniai. Makaronai. Aš žinau, kaip galima išvengti Emilio pagalbos. Reikia tiesiog pabėgti nuo visų, kad manęs nieks nerastų ir man tiesiog nepasakytų. Pabėgam. Stop! Stop! Ką, Emilio, ką? Galvoju, čia su savo pipiriukais išgazinsi kažką? Ne, aš kokie pipiriukai, tai prasme. Ne, nosis neteka. Nuo ko, pradėkim nuo to, kokie pradėkim nuo to, kad gauni ką? Pagalbą aš panaudoju ir tau kojas yra surišamos iki pat galo. Emilio, tu pamėti į makaroną. Iki pat galo! Iki pat galo, ta prasme? Ne, duok ryšt. Emilio, neveršk labai stipriai, ką? Po galvose nusiskutai, tokie šiurkštyjau. Ne, ne, ne. Tai va, ponės ir ponai, balsuokite už plaukus. Už plaukus balsuokite. Jisai net nesuprato šitos problemos. Aš tau taip užryšiu, kad užgangrenuos tau tos kojos. Gyvenime nelakstysi. Nesiskutau. Nu ir ką tos kojas, man čia problema manai, ką? Problema man kojas čia? Gerai, turiu surištus kojas ir turiu laiko mažai. Galima į rekvizitą papult? Kur Vaida, toj Vaida paskambinsi, turi numerį, man atrodo. Labą dieną. Man reikėtų, žodžiu, aš iškart prie esmės, man reikėtų ramentų. Prisiminiau, kad yra ramentai iš vieno spektaklio, tai bandysime savo sukurti judėjimą geresnį. Įkvėpiau makaroną, man atrodo. Tikiuosi sunkiai dalį atnešim, dabar lengvai imsim. O, kai lagminėlį pasikišom. Gerai. Va čia vėl, čia ir laidai. Tarararadam. Paimsim vakelis, visų neištaudosim. Nu jo, papo, aš žinau kaip čia. Nieko baisaus, aš net nepykstu, ką man kojas ryšo. Nes jeigu ne kojas, nebūčiau pagalvojęs, kad reikia rekvizitai, kur yra labai daug rekvizito. Be galvos višta, reikia pasiimti. Aš supratau, kodėl už Emilį balsavo praeitą savaitę, nes jisai apsirengė kaip keulė. O visos, kas buvo balsavime, komisija mūsų keulienos nevalgo. Ir, žodžiu, jos buvo taip paskatino, žodžiu, keulės turėti pilnavertį gyvenimą. Nu, važiuojam! Pip! Ką čia darai tu, ką? Ką? A, nieko, žiūrėk, va. O! Va, prieskonį nesuvalgės Emilis. Va, prieskonį nesuvalgės. Jis turi suvalgyti prieskonius, kad galėtų tęsti užduotį. O, kas čia? Kopūstas. Panaudosi. Kaip tie scenografai padaro? Dar sugalvau.
O, prašau, naujas duris. Aha, gerai. Su šitą mašiną važinėjau per spektaklį. O, banginis gali būti šlindęs. Arvidai, imk. Grausime jau šių vyrai. Nešam, Arvidai. Reikia, tai darytų, darys kažką. Labai gerai, greit veikiam viską. Visi savo vietose pasiruošę. Kas jį per pagalbos, ką? Kas jį per pagalbos? Kodėl jau patinti nešti? Ką jie? Ala, žiūrė. Ponaitis, ko nepabaigęs ribos? Kas čia? Pabaig turi, greitai. Ir dar palauk du makaronai darbų. Va, to vienas ar makaronas. Va, va. Du makaronai, prašau, du makaronai, du makaronai. Prašau, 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 tu, va, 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 pasim. Pabaig turi, greitai. 10 turiu 11 minučių, turiu pasidaryti superinę scenografiją. Taip, uždėt. Pjauna skylę. Slankstam, va. Slankstam, padarome mylių veidelį. Priklijuosiu. Gerai. Nieko, viskas, aš susikursiu jau tuoj. Svarbiausias yra akcentas. O šitas ir mums reikalingas, kažin jaučiu, ne, ne. Dabar uždėsim šitą vėliavėlę, tokia bus. Aišku, mylis višta. Ha, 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 ha. Kaip originalu. Nežinau, kas čia, bet va, taip galėtų galbūt. Kaip ir kiekvienas geras režisierius arba scenografas. Palieku žiūrovui pačiam susigalvoti, kas čia yra. Paslėpkim, paslėpkim. Vis laik, jeigu scenoje visada yra gražu užkulis, jis būna bardakas visada. Čia gal kur nors tavies, va. Laikykis! O pas mane modernizmas toks, sakyčiau, postmodernizmas. Daug sukelia minčių, ar ne? Pirmiausia mintis, kasgi čia? Kas čia yra? Ir jau užkabina, jau žmogus eidamas pro šoną pažiūrėti, sakyti, o kas čia labai įdomu, nesuprantu. Tikriausiai reiktų man dar apsišviesti, kad aš suprasčiau šį kūrinį, nes kaip žinia, kiekvienas kūrinys kaip veidrodis. Jeigu jį žiūri beždžionė, jis šventoje nerodys. Dešimt sekundžių liko, tai va, škotiška tematika. Meška yra škotų nacionalinis simbolis. Jis meško simbolizuoja pergalę. Viskas laikas baigėsi, man išteko laiko, kaip tik, kaip tik. Viskas paruošta, viską tuoj pristatysiu, parodysiu, kaip čia veikia. Ir bus labai viskas gerai. Hebrytė, dar nevertinkit. Dar nesirišau aš. Palaukit, palaukit, dar nevertinkit. Labadiena, labadiena. Kaip džiaugiuosi jūs visus matydamas. Sveiki, sveiki. Labai džiaugiuosi jūs visus matydamas. Sveiki, sveiki. Va, čia, vyrai, čia yra šita kompozicija visa. Čia yra Siksto upė. Po birintinį pasaulį Giedrius keliauja. Jisai pagaliau palieka šį mūsų pasaulį. Tokia idėja viso šito yra. Ir čia va, jis plaukia per tą upę į po mirtinį pasaulį. Tai ne, pagalvokit apie tai, kad išmastyta labai, labai išmastyta. Jaudinės? Į biškį dabar biškį jaudinės, bet ne, neparodau niekaip. Įvertinkit, va, pas mane yra meška, va ten yra škotų karo dievas, žiūrėkit, ar baletas koks yra sukurtas. Va, yra višta. Labai panaši mano kolega. Pavyzdžiui, Škotijoje yra demonas toks, yra, vadinam, jo yra
Vardas to, tai yra pavilioklis, Emilis. Emilio veidas simbolizuoja tą demoną ir kaip visa tauta su to demonu kovoja ir įveikia jį. Tokia būtų istorija čia viso to reikalo. Čia yra dar teatre miltinio Lietuvoje škotų antikos laikų dramaturgijos scenografija niekada nebuvo parodyta Lietuvoje. Dar ateik, pažiūrėkit mano dar. Žiūrėkit, pavyzdžiui. Va čia va padariau tokį, kaip mėgsta režisieriai, susigalvok pat žiūrovui. Kad neturi jokios aiškios minties tas dalykas, bet jau kai žiūrovas eina, jis pamato ir galvoja, o kas čia yra? Taip pat jeigu dar pastebėjo, toj pusė yra kvapas kitoks negu šitoj. Čia kvepia scenos kryžium, ten kvepia pralaimėjimu. Aš galiu šokti, jeigu norit, aš galiu ką norit padaryti. Norit, norit ką nors padarysiu. Norit, galiu įsibėgėti sieną trenkti. Ką nors. Giedriau, viskas. Tegul sprendžia garbingiausi teatro žmonės, kas šiandien dabar vyks. Emilį ir Giedrių vertins trys stipruoliai – teatro scenos technikai. Komisija savo tašką skiria Giedriui. Bum! Ačiū. Emilį, mokėk pralaimėt! Mokėk pralaimėt, sako! O kaip tariam, paskui atnešiu, gerai? Bet tu gavai plus vieną tašką. Ką tai reiškia? Kad tu gausi plus vieną tašką, taip pat tai jis kaip ir lygiosios čia iš... Vienas taškas. A, lygiosios? Tu vieną atsilieki dabar. Tai Giedrius nežino, kad aš išsitraukiau net tą taip, super... Žinoma, gerai, gerai, iškart nuotaika kitaip, iškart. Ai, Giedriau, noriu dar pasakyti, kad nelaimėjai tu šį kartą. Nes aš išsitradau super pagalbą. Kur man duoda plus vieną tašką, tai gavos, kad mes lygiosiom sužaidėm. Ai, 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 ai. Ai, ai. Nu ir prašau, gal nelaimėjom, bet nepasišykom, sakyčiau, va tai va. Kitas mūšis jau laimėtas yra. Sakyčiau, mūšį yra svarbu laimėt, bet karą ne taip. Svarbiausia, lygiosiom, jeigu mūšis laimisi, tai reiškia, kad karą aš laimėsiu. Tai ačiū visiems, nepamirškit už mane balsuot. Ir, kaip matot, nepralaimėjau ir nežadu pralaimėti, o kitą kartą mes išstrauksim savo super ginklą, kurį aš taupiau 2 savaites. Ir tai nėra tiesiog super pagalba ir aš esu kai ką užmastęs. Giedriui, Giedriui. Tai na šešėliu. Aš šešėlių valdovas. Dabar pasikinkysiu savo mustangus. Ir josiu į karą. Tuoj, pasikinkiai, dar kinkausi. Štai, pasikinkiau mustangus ir į karą. Karo dievas pamatė tą pavilionį vištą. Ir tada užsitaisė savo super ginklą. Įstatė šakės.